strategas, kuris šiame sezone treniruoja Utenos Uten ir kalbu apie Ispaną. Uteniškiai atsilieka nuo ketvirtoje vietoje esančio Klaipėdo Atlanto. Reikia. Žaisti agresyviai Turčinskas. Johėjus Ivasakis dabar, čia vėl Aurimas ramus ir stovi. Užtikrintai ramiai, kol kas aišku gal ir nėra. Dėl ko labai pergyventi. Mickis paskutinės vietos, reikia rinkti taškus, reikia įveikti. Aišenio stadione susirinkę žiūrovai yra nepatenkinti rungtynių arbitrų darbu. Prieš tai labai aštuntasis, Mikola Večiurko devintasis, Kirilas Levšinas tryliktasis. Zarmė visiškai. Rungtynių kontrolė aikštės šeimininkai ir toliau. Tokio komponento pirmoje rungtynių dalyje kaip ir nematėme, bet dabar tas yra labai akivaizdu, kad ir dabar. Prarastas kamuolys iš kabigė. Nieko pavojingo, pažiūrėsime, kaip bus dabar. Dabar smūgis į vartus ir po... Timotiejaus Dotlieko smūgio dabar dar kartelį. Šis epizodas, kol pakels kampinių tenis, geras smūgis buvo tiesiai į vartus ir aišku, jeigu būtų galbūt taka, nors čia vos neprašoka. Futbolininkai kamuolio ir ten Valentinas Seriomenka. Būtent jis kirto. Johėjus Ivasakis, jo reidas į varžovų aikštės pusę, dabar jau pražanga. Ir dabar geltona kortelė rodoma, jeigu neklistu, būtent Valentinu Jeriomenkai, taip ir yra dar kartą. Užtikrintai sužaidė Igoris Jasinskis. Ivasakis atgal, dead. Ir pergalingas įvartis. Vėl link Vedvino Baniulio siunčiamas kamuolys. Ir čia vos vos Baniulis. Jam adresuotas kamuolys Ivasakis. Ignas Dedura vėl. Johėjus Ivasakis ir čia vos vos Edvinas Baniulis neperimė. Kauno Žalgiris dabar jau kaip ir Utenos Utenis aišku turi.